Labadiena, eterį ir gyvenime nauja diena, ypatingai tuo, kad po ilgo laiko duris atvėrė lauko kavinės ir restoranai, apie tai laidoje šiek tiek vėliau. O pradėti norėčiau nuo skandalingos sveikatos apsaugos ministerijos informacijos. Taigi, sveikatos apsaugos ministerija kreipėsi į Teisėsaugą ir prašo ištirti, kur dingo 20 traukinio vagonų su apsaugos priemonėmis nuo koronaviruso. Istorija yra tokia. Pernai kovą su Kinija buvo sudaryta sutartis už daugiau kaip 24 milijonus eurų, tačiau dabar nustatyta, kad trūksta maždaug 800 tūkstančių vienetų prekių. Tai yra apsauginės kaukės, kepurės, halatai, apsauginiai akiniai, vienkartinės pirštinės ir taip toliau. Bendra vertė siekia kone milijardą eurų. Teigiama, kad rudenį Lietuva pasiekė visą siuntą, bet paskui skirstant priemonės poligoninės dalis jos dingo. Apie tai šiandien pranešė sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys. Vienas svarbiausių tiek mano, tiek mano komandos prioritetų yra skaidrumas, o korupcijos sveikatos apsaugos sistemoje šalinimas ir tai tikrai asmeniškai priimu kaip vieną esminių ir svarbiausių iššūkių savo kaip ministro darbe. Deja, tenka pripažinti ir apgailestauti, kad pagal įvairių tyrimų duomenis sveikatos apsaugos sistema vis dar yra viena iš labiausiai korupcijos paveiktų viešojo sektoriaus sričių. Ir skelbiamas Teisėsaugos institucijų atliekamų tyrimų mastas deja indikuoja, jog sveikatos apsaugos sistema nėra atspari korupcijos atžvilgiu. Ir tyrimų veiksmų pobūdis, įžūlumas liūdina, tačiau suteikia dar daugiau motivacijos skirti jėgų kovai su šia mūsų sistemos yda. Taigi, praėjusiu metu kovo mėnesį, kai Lietuvoje buvo paskelbta ekstremalioji situacija, su Kinijos tiekėjai buvo sudaryta sutartis dėl asmeninio apsaugos priemonių įsigijimo už daugiau nei 24 milijonus eurų. Sveikatos apsaugos ministerijos ekstremalių sveikatai situacijų centros įvertinės iš tiekėjo gautų ir asmens sveikatos priežiūros įstaigoms paskirsti tuo asmeninio apsaugos priemonių dokumentaciją nustatė, kad trūksta beveik 850 tūkstančių vienetų prekių, tai čia būtų apsauginių akinių, medicininių kepurių, medicininių kaukių, vienkartinių halatų, vienkartinių pirštinių. Bendra vertė yra kone 912 tūkstančių eurų. Na, jeigu pamenate, mes tikrai visi tada džiugiai sutikome žinę apie tą pristatytą pirmąją beveik 40 tonų siuntą iš Kinijos su tai būtinomis apsaugos priemonėmis, nes sveikatos apsaugos darbuotojai kovojantis su koronaviruso infekcija tuo metu tikrai jautė milžinišką stoką įvairių apsaugos priemonių, tai nežinau, kam kaip lengviau matuoti, kam tūkstančiais vienetų, kam eurais, bet jeigu įsivaizduotume, tai eina kalba apie maždaug 20 traukinio vagonų, tiek asmeninio apsaugos priemonių nepasiekia mūsų medikų. Todėl reaguodami į susidariusią situaciją kartu su ekstremalių sveikatai situacijų centro komanda, kreipėmės į generalinę prokuratūrą, prašydami pradėti procesinius veiksmus su tikslu išsiaiškinti šio trūkumo priežastis bei nustatyti kaltus asmenis, dėl kurių veiksmų galimai buvo padaryta žala valstybei. Taip kalbėjo sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys, plačiau šią temą domėsimės reporteryje, o toliau kitos temos ir viena iš jų ta, kad Lietuvoje pradėtas skiepėjimas dar viena vakcina nuo koronaviruso, tai bendrovės Johnson & Johnson sukurti skiepai ir apie tai kalbu su profesorė Aurelija Žvirblienė. Labadiena. Sveiki. Profesorė, trumpai, kuo ypatinga ši vakcina? Ši vakcina pagal savo tipą yra panašiai AstraZeneca vakcina, tai yra adenoviruso pagrindu sukurta vakcina. Kitaip sakant, yra nekenksmingas adenovirusas, modifikuotas ir į jo sudėtį yra įterptas įdėtas koronaviruso genas, kuris koduoja koronaviruso S baltymą. Tai va, tokiu principu ta vakcina veikia. Tik tai tas virusas nešiklis, tas adenovirusas, jis yra kitoks negu AstraZeneca vakcinoj. Čia yra naudojamas Johnson & Johnson vakcinoj žmogaus adenovirusas 26, kuris beje yra
tas pats adenovirusas, kuris naudojamas ir rusiškoje Sputnik V vakcinai. Tai, žodžiu, pagal formatą... Profesorė, ar teisingai suprantu, kad pasiskiepija Johnson & Johnson vakciną žmonės perserga lengva forma koronaviruso? Ne, ne visai taip. Visos tos adenovirusinės vakcinos, kurios yra naudojamos, jos yra sukurtos taip, kad tas adenovirusas nesidaugina žmogaus organizme. Jis yra pakeistas, modifikuotas ir pašalintos tam tikros dalis iš to adenoviruso, kad jisai negalėtų daugintis. Bet todėl čia yra sunku atsakyti klausimą, ar tai yra gyvas ar negyvas virusas. Iš esmės tas virusas yra gyvas, bet jis negali daugintis. Jis tik tai įneša tą koronaviruso geną į mūsų ląsteles. Ir tiek, bet jisai pats nesidaugina mūsų organizme. Todėl tai nėra visai tikslu sakyti, kad mes persirgam šiuo atveju adenovirusinę infekciją. Na, skiepytis besirengiantiems gyventojams turbūt įdomiausia yra sužinoti apie šalutinius poveikius. Kas šiuo metu yra žinoma ir ko tikėti žmogui pasiskiepijusiam Johnson & Johnson vakciną? Iš tiesų, tie šalutiniai arba nepageidaujami poveikiai, jie yra labai panašus kaip ir kitų vakcinų. Tai kol kas Lietuvoje tik tai pradėta skiepyti, bet iš kitų šalių, kiek ateina žinių, tai jie yra tikrai panašus. Tai yra pirmiausia lokalios reakcijos, tai yra skausmas, durio vietoje patinimas arba tokios sisteminės reakcijos kaip... Pavyzdžiui, karščiavimas ar galvos skausmas, raumenų skausmas, tai tikrai labai panašios visų vakcinų sukeliamos reakcijos. Na, iš tiesų, profesorė, jūs sakot, kad jos panašios, bet štai pasiklausiu žmonių, tai jos visos yra labai skirtingos. Jau Lietuvoje paskiepyta daugiau kaip 500 000 gyventojų ir daugelis jų aktyviai dalyjasi savo potyriais po skiepo ir vertina vakcinos poveikius. Ir štai turbūt pikčiausia vakcina yra vadinama AstraZeneca, kuri sukelia ir karščiavimą, kuris būna ir vieną, ir dvi dienas, o po to dar reikia dienos kitos atgauti jėgas. Tai štai dėl to ir klausiu, kokių dar šalutinių poveikių tikėtis iš Johnson & Johnson vakcinos? Ar aukšta temperatūra būtų vienas iš šalutinių poveikių? Taip, be abejo, kad kai kuriems paskiepytiems žmonėms gali būti ir aukšta temperatūra, bet sakau, tom žiniom, kurias mes šiai dienai turim, tos reakcijos pagal pobūdį yra panašios, tik tai aišku, jų dažnumas, jų pasireiškimo dažnumas, tai yra kiek žmonių patiria tas reakcijas, jos, kiek man žinoma, Johnson & Johnson vakcinos atveju yra mažesnis tas dažnumas. Tai yra, jos yra retesnės, jeigu lygintume su AstraZeneca vakcina. Dėl trombozės atveju taip pat buvo kilęs nerimas, kaip ir su AstraZeneca vakcina, kuriam laikui Johnson & Johnson naudojamas buvo pristabdytas, bet šią savaitę trombozė buvo priskirta prie retų šalutinių poveikių. Apie tai gal ką nors. Galbūt yra grupė žmonių, kuriems reikėtų vengti skiepytis štai šią vakciną. Taip, iš tikrųjų, ne tik retų, bet ir itin retų šalutinių poveikių. Prieš šitų itin retų šalutinių poveikių yra priskiriama šita sunki komplikacija ir jos dažnis yra tikrai labai mažas, tai yra maždaug vienas atvejis iš milijono. Ir deja, kol kas nėra aišku, kokie žmonės turėtų didesnę riziką būtent šitos sunkios komplikacijos. Bet moksliniai tyrimai yra tikrai intensyviai atliekami visam pasauliu ir galbūt mes po kažkiek laiko turėsim tą atsakymą. Galbūt yra kažkoks genetinis polinkis ar kažkokie kiti požymiai, kurie leistų prognozuoti tokios sunkios reakcijos tikimybę. Imuniteto susidarimas paskiepytam žmogui taip pat yra labai aktualus klausimas. Štai teigiama, kad pasiskiepijus AstraZeneca vakcina imunitetas pradeda formuotis kone iš karto. Tuo metu Pfizerio ir Modernos vakcinų reikia laukti antro skiepo. Johnson & Johnson vakcina ypatinga dar ir tuo, kad užtenka vieno vienintelio dūrio. Taigi, kada Johnsono vakcina paskiepytam žmogui pradeda formuotis imunitetas? Tai, ką jūs paminėjote apie tokius skirtumus neva imuniteto formavimuose, tai iš tikrųjų čia yra labiau iš mitų serijos, todėl kad visų vakcinų atveju tas imuninis atsakas vystosi panašiai ir
iš tiesų mes, kai pasiskiepijam, tai pirmom savaitėm tik tai vystosi tas imuninis atsakas. Ir tikrai nėra taip, kad, pavyzdžiui, kaip jūs minit, po AstraZeneca's vakcinos, ten jau iš karto kokią trečią ar penktą dieną tas imuninis atsakas atsiranda. Ne, yra tie patys dėsniai ir mažiausiai turi praeiti 2-3 savaitės, kol tik pradeda tas atsakas formuotis. Ir ta antroji dozė yra tam, kad užtikrintų ilgalaikiškumą to atsako, tarsi jį pastiprintų. Tai Johnson & Johnson atveju gamintojas būtent klinikinių tyrimų metu jis išbandė tiek 2 dozes ir tiek vieną dozę ir po tos vienos dozės buvo įvertintas vakcinos veiksmingumas. Ir jie būtent matė stebėjimo laikotarpiu, kad tas apsauginis imunitetas susiformuoja ir išlieka. Bet aš norėčiau priminti, kad tas stebėjimo laikotarpis, jis yra neilgas, tai yra keli mėnesiai. Todėl iš tikrųjų man taip iš imunologinės pusės žiūrint, atrodo mažai tikėtina, kad tos vienos dozės užtektų, pavyzdžiui, ilgalaikiam metų ar 2 metų trukmės imuniniam atsakui. Ir nebejotina, kad ir šitos vakcinos atveju anksčiau ar vėliau reikės papildomos dozės. Bet kadangi šiuo metu mums yra svarbu tą užgesinti gaisrą, stabdyti užsikrėtimo atvejus, tai žinoma, ta vakcina šitą funkciją puikiai atlieka. Jinai apsaugo, pavyzdžiui, keletą mėnesių ar kiek mes dar nežinom to laikotarpio. Aš tai apie tai ir norėjau klausti, iš tikrųjų, kuriam laikui susidaro tas imunitetas? Vieni kalba, kad iki pusės metų, kiti iki metų, apie tai nėra duomenų dar, ar ne? Taip, konkrečiai apie šitą vakciną tų duomenų nėra, nes jos klinikiniai tyrimai apskritai šiek tiek vėliau prasidėjo nei kitų vakcinų, bet mes šiai dienai turim duomenis apie 2 vakcinų veiksmingumą būtent nemažesniam kaip 6 mėnesių laikotarpiui. Tai yra Comirnaty, tai yra Pfizer vakcina ir taip pat Moderna vakcina. Tai šitie 6 mėnesių stebėjimo duomenys, jie buvo ką tik paskelbti. Ir jie rodo, kad bent jau 6 mėnesius ta apsauga išlieka. Ar išlieka metus ar dar ilgiau, tai irgi tų duomenų nėra ir jų negali būti, nes klinikiniai tyrimai yra prasidėję 20 metų vasarą. Tai tiesiog reikės dar palaukti, kol bus ilgesnio laikotarpio duomenų. Ir dar vienas klausimas, profesorė, dabar diskutuojama, ar yra įmanoma maišyti vakcinas, tarkim, pirmą dozę gavus Pfizerio, antrą dozę gauti kito gamintojo vakciną. Na, jeigu sutrinka tiekimas ir nėra laiku pristatoma vakcinos siunta, kokia jūsų nuomonė apie galimybę maišyti skirtingų gamintojų vakcinas? Tai čia yra viena nuomonė, kuri yra pagrįsta būtent registracijos dokumentais, kad negalima kaitalioti vakcinų, nėra tokios rekomendacijos, bet iš tiesų mes anksčiau ar vėliau turėsim tą daryti ir tai yra neabejotina, tą visi specialistai pripažįsta, todėl kad mes turim galvoti apie revakcinacijas, tęsiantis būtent pandemijai ir gresiant naujoms bangoms. Ir žinoma, kad apie tai yra svarstoma, kad skirtingų gamintojų vakcinos bus kaitaliojamos, bet dabar šito daryti tiesiog nėra tokios rekomendacijos ir šalis, jeigu tą ir mėgins daryti, kai kurios beje jau paskelbė, kad taip darys Prancūzija ir dar kelios Europos šalis, tą ir planuoja daryti, būtent kaitalioti vakcinas, bet tai neatitinka tų vakcinų registracijos dokumentų ir tada kiekviena šalis tiesiog prisima atsakomybę. Bet norėčiau tiesiog priminti, kad visų šitų vakcinų sudėti yra tas pats taikinys, tai yra viruso S baltymas. Vadinasi, techniškai čia nėra joks nusikaltimas, nebūtų joks nusikaltimas naudoti tas skirtingų gamintojų vakcinas. Netgi galbūt ir būtų naudinga. Kągi, ačiū Jums už pokalbį. Tai buvo Vilniaus universiteto gyvybės mokslų centro profesorė Aurelija Žvirblienė. Laidoje Nauja diena, dabar trumpa pertraukėlė ir netrukus grįšim į studiją.